Kaip tau sekasi Atėnuose? Ką žinau, įspūdžiai geri. Sekas gerai, komandai gerai, pačiam neblogai. Nežinau, viskas gerai. Tos Paskalio schemos yra pakankamai sudėtingos, ne? Jau pagaliau išeina jas perprasti ir tau reikėjo pradėti. Na jo, reikėjo turbūt pusę sezono, kol perprašiau. Dar nesu iki galo perpratęs, vis tiek labai visko daug. Bet jau dabar tikrai jaučiuos geriau komandai. Vis tiek turim tų derinių labai daug. Prieš kiekvienas varžybas vis kažką paruošia naujo. Tai reikia įsisavinti. Bet po biškį apsiprantu ir jaučiuos daug geriau. O kaip sekasi priprasti prie vietinės kultūros? Irgi turbūt šiokių tokių pokyčių buvo lyginant su Lietuva? Nežinau. Nelabai kažkaip pastebėjau. Gyvenimas čia tikrai geras. Kažkių pokyčių didelių nepasivadė tikrai. Kažkas iš vietinio, nežinau, maistą gal labiausiai patinka, kokie vietinių įpročiai kažkokie pačiam patį labiausiai sužavėjo? Na, nežinau, kas sužavėjo labiausiai. Nežinau, oras. Maistas geras, oras geras, viskas gerai. O tie garsiai sirgaliai? Kaip jie, ar tokie tikrai aršus yra? Sirgaliai tai tikrai neįtikėtini. Ką aš mačiau rungtynėse prieš CSKA, tai aš nesu nieko gyvenime matęs panašaus. Tikrai su visa pagarba Žalgirio fanams, bet čia buvo kažkas nerealaus. O kas ten vyko tokio nerealaus? Na, nežinau, kiek buvo pilna salė, 20 tūkstančių žiūrovų, visi skanduoja, visi 20 tūkstančių, ne taip kaip Žalgirio arenai grupelė, ten visi fanai yra išprotėję dėl krepšinio. Išprotėję tie fanai buvo ar dėl Šarūno Jasikevičiaus, ar dažnai klausinėja, ar ypač laukia gal prieš šią akistatą jos patinkančių? Dabar nežinau. Sezono pradžioje kažkiek klausinėdavo, dabar ne, bet aišku, visi pažįsta jį. Jeigu su kažkuo šneku Atėnuose, paklausiu, tai visi atsako, kad aišku, prisiminam Šarą. Tai vis dar kol kas jisai čia žvaigždė. Tau pačiam turbūt šios rungtynės bus kiek kitokios negu Kaune, ar ne? Ar tada jau tai kažkokį jaudulį, ar bus šį kartą ramiau, žaidžiam, kaip šeimininkui? Šį kartą ramiau, siek žaisim pas save namie, tai... Aišku, pirmas rungtynės buvo įdomios Žalgirio arenai, keistas jausmas buvo. Dabar vis tiek bus kažkas panašaus, rungtyniausias prieš savo draugus. Bet nieko, turėsim iškovoti pergalę, reikia galvoti apie krepšinį. Kiek Žalgirio šansai mažesni laimėti Atėnuose be Paulius Jankūno? Na, aišku, jis yra svarbus žaidėjas. Jo netiktis tikrai atsilieps, manau, bet nežinau. Visai būna, kartais, kai iškrenta žmogus, tai pasistengia kiti ir būna netgi geriau, tai čia tikrai bus sunku, ar su jo, ar be jo. Ar patys asmeniškai stebina, kad tokioj stadijoj dabar tiek jūs, tiek Žalgiris turit po lygiai pergalių? Na, prieš sezoną, aišku, nebūčiau pasakęs, kad Žalgiris bus taip aukštai, bet nežinau, kažkiek nustebino, bet kai pažiūrėjau žaidimą Žalgirio, tikrai žaidžia labai gerai. Daug didelis trenerio nuopelnas, tai žaidžia gerai, dabar nestebina nieko. O tam žaidime kas tokio ypatingo, kad lemia tokią aukštą poziciją? Na, nežinau, ta disciplina, ta sistema trenerio, visi aišku, dar gal nėra perpratę ją, bet jie vis tikrai stengiasi perprasti ir dėl to žaidžia gerai. Kiek matėte Žalgirio rungtynių Eurolygoje, matome Instagramo istorijose, tai dažnai tenka pažiūrėti krepšinį, kiek ar visų Žalgirio? Kiek galiu, tiek žiūriu. Jeigu turiu galimybę, stebiu visas rungtynės. Treneris užsiminė paskalės, kad yra žmonių sakančių greitų, jog Žalgirio žaidžia virš ribos savo galimybę. Taip nemanai. Na tai visi turbūt taip galvoja prieš sezoną. Tai... Kalbant apie tas krepšinio transliacijas, turbūt matėte ir bolų rungtynės pienas, ar ne? Ką pats iš šono galvojate apie šitą istoriją, kokį jums įspūdį paliekamą toli nuo Lietuvos? Prienams gerai, turbūt, nežinau, rėmėjai taip toliau, bet nežinau, tas krepšinis ten tai nesąmonė visiškai. O kalbant apie tas permainas kitokius dalykus, tai turbūt kitaip yra gynybinės schemos Paskalio, kuris labai mėgsta keistis gynėjus su centrais. Kaip pačiam pavyksta prie to prisitaikyti, kokių bandai ieškoti išeičių, kad pavyktų taip daryti? Jo, treneris naudoja tą sistemą, nes turim mobilius aukštaujus, kurie galim keistis. Tai nežinau, čia labiau jo yra darbas įvesti mane į tą gynybą, tai kai būna šaištelį, stengiamės mažiau keistis, tai visai bandom.
O treneris Polime, ko labiau prašo iš tavęs, ar metimų, ar kūrimų? Ir ko galbūt išmokai per tą pusmetį atėnusią naują savo žaidimą, kur patobulėjai? Žinau, treneris sako būt agresyviam visada, tai nieko naujo iš tikrųjų. Būt agresyviam, jeigu laisvas mesti ir tiek. Apie tos vanus užsiminėt, jūsų komanda yra viena ryškiausiai demonstruojančių skirtumus tarp žaidimo namie ir išvykose. Namie ilgą laiką buvo nepralaimėję. Kas lemia tokius žaidimo skirtumus namie ir išvykose? Na, tai turbūt tie fanai ir lemia. Nežinau, tikrai turim gerus ir galius. Tai viena iš priežasčių. Nežinau, gal būnam labiau susikoncentravę namie. Nežinau, o išvykoje turėtume tikrai pagerinti žaidimą, nes kol kas netrodom gerai išvykose. Sėkmingiausia paties atkarpa buvo, kai Kalatėsas buvo traumuotas. Kas lėmė tai, kad pavyko sužaist, galbūt mažiau atsakomybės, kai žinai, kad tikrai gausi minučių? Na, nežinau. Jaučiau pasitikėjimą, nes visi žinojau, kad rungtyniausiu 20 minučių, tai išėjau pasitinkintis ir pataikiau metimus kelis laisvus, tai pasijaučiau laisviau. Taip pačiam neblogos rungtynės buvo pirmadienį, nes komanda ir sunkias greitis lygiai. Pasitikėjimas yra prieš Marius Žalgirį. Na, aišku, visada smagu sužaisti geriau, kai ypač Eurolygoje rungtyniauju mažiau, tai gerai, kad žaidžiu daug Graikijos lygoj ir turėjau geras rungtynės, aišku, tas pasitikėjimas pakilo. Tikiuosi, viskas bus gerai rytoj. O tie du pratesimai neturės įtakos kažkokiam tai jėgų rezervui prieš Žalgirio rungtynės? Ne, manau, vis tiek esam profesionalai. Aišku, tas minučių skaičius pas mus rungtyniauja 8 žmonės. Kai kurie žaidžia po 30 minučių, tai tie du pratesimai aišku ne į naudą, bet tai, nežinau, esam profesionalai, atrasim jėgų. Kalbant apie Graikijos lygą, kodėl kartais būna sunkesni mačai, ar nenusiteikėt, ar tiesiog treneris rotaciją didesnį naudoja? Nenusiteikėt turbūt, nežinau. Ir tos komandos tikrai stengiasi prieš mus, atiduoda 120%, kai rungtyniauja prieš mus, mes aišku, gal kažkiek atsipalaiduoja kiti žaidėjai, tai taip ir gaunasi. Jūsų klubo savininkas paskutinės kelias dienas patenka į spaudos dėmesį dėl savo pranešimų. Kaip reaguoja žaidėjai į tai, ką savininkas kalba viešai? Nesišneka niekas apie tai. Komandos viduje apie prezidentą mažai kalbam, nežinau. O jo vaidmo kažkoks komandoje yra, jis, nežinau, ateina treniruotės, bando ateiti į rūbinę, koks jo indėlis čia? Jo, būna kartais, ateina į rūbinę, pasveikina su pergalė. Nežinau, visada stebi mūsų rungtynės ir tie. Ar nėra kažkokios baimės, kad už tas kalbas gali būti nubaustas pats klubas? Nežinau, man tai ne. Man tai nėra baimės.